Padėk man, flow, kas jėgos mane spaudžia. Kartais jaučiuosi noris pasiduoti, bet tiesiog negaliu, tai nemanau prikimtyje. Guliu ant vonios grindų, nieko nejaučiu. Esu priblokštas ir nesaugus. Tokia tema kažką, ką galėčiau paimti, kad pamažu nusiraminčiau. Tiesiog išdėk ir pasijusi geriau. Tiesiog pasiversk kieno ir pasijusi geriau. Vis kartoja tai, kad viskas bus geriau. Ar tikrai bus? Padėk man. Atrodo, kad sienos mane spaudžia. Kartais jaučiuosi noris pasiduoti. Kokia stipraus vaisto. Kažkas padėkite man, mano oda šliaužia. Kartais jaučiuosi noris pasiduoti. Bet tiesiog negaliu. Tai ne mano prigimtyje. Pažiūriu į telefoną, jaučiu nerimą. Bijau būti vienas, nekenčiu to. Bandau rasti būdą nusiraminti, negaliu kvepuoti, o ar yra kas nors, kas galėtų man padėti? Padėk man. Atrodo, kad sienos manas kaudžia. Kartais jaučiuosi, noris pasiduoti. Tokia stipraus vaisto. Kažkas padėkite man, mano oda šliaužia. Kartais jaučiuosi, noris pasiduoti. Bet tiesiog negaliu. Tai ne mano prigimtyje. Tai ne mano prigimtyje. Reikia žmogaus dabar. Man reikia žmogaus dabar. Kažkas, kas man padėtų. Reikia žmogaus dabar. Patik man. Atrodo, kad sienos manas spaudžia. Kartais jaučiuosi, noris pasiduoti. Kokia stipraus vaisto. Kažkas padėkite man, mano oda šliaužia. Oh, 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 oh. Tai ne mano prigimtyje. Man reikia žmogaus dabar. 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 Tai ne mano prigimtyje.